Šiuolaikiniam vartotojiškam ir materialistiniam pasauly didžiausia parama, atrama ir stiprybė, bent jau man, yra grįžimas į vaikystę, į tą laikotarpį, kai buvo gera, saugu, šviesu ir miela. Ir man tas laikotarpis asocijuojasi su gamta, su miškais, su paupiu, su grybavimu, su mėlynėm, su gandrais, kurie parskrisdavo ir perėdavo gandriukus. Ir tu supranti, kad tas betarpiškas ryšys su gamta yra tavo stiprybė ir tavo viso gyvenimo atrama. Ir kai dabartiniai psichologai šneka apie, tarkim, Valdorfo pedagogikos principus, kurie remiasi tuo, jog vaikui iki 7 metų nereikia jokio intelektualinio ugdymo, jog svarbiausia yra tas vienybės jausmas su gamta ir pasaulio pajautimas, ne intelektualinis, o emocinis, o kažkoks energetinis pajautimas, tai tada tu pamatai, jog tai iš tikrųjų veikia. Ir tie beprasmiai vaiko tampymai po įvairiausius būrelius, kad iki 5 metų vaikas jau mokėtų bent jau vieną užsienio kalbą, užsienio darželį, kažkokie lankymai. Tai yra mūsų pačių tėvų kažkokių kompleksų ir noro konkuruoti primetimas vaikams. Man atrodo, kad sveika asmenybė, sveikas žmogus, harmoninga asmenybė, jinai turi užaugti natūralioje aplinkoje. Gamta moko mus mylėti, gamta moko mus dalintis, gamta moko mus nesijausti svarbiausiais. Ir aš manau, kad tai labai svarbus momentas, kuris šiuolaikinėje švietimo sistemoje, šiuolaikiniam vaikų auklėjime buvo pamirštas. Ir ačiū Dievui, mes pradedam po truputį tai prisiminti. Sakysite, kuo šitaip užsiėmė šios mergaitės tėvai, kad vaikas tuoj pirštus nusipjaus. Specialistai tikina, kad nerimauti neverta, jie mokosi pati nuskusti ir supjaustyti daržoves. Gali būti, kad netrukus tokios ugdymo priemonės pakeis visiems įprastus vaikiškus žaislus ir spalvotas knygeles. Tai, kuo užsiima ši mergaitė, vadinama pasaulyje jau plačiai paplitusiu ekologiniu švietimu, kurio idėjos po truputį skverbėsi ir į Lietuvos darželius bei mokyklas. Tradiciniai sistemoje labai dažnai būna taip, aišku, mes negalime kalbėti apie visas tradicinės mokyklas, labai skiriasi ir mokyklos, ir darželiai vieni nuo kitų, bet ten labai dažnai tas laikas iki 6 arba 7 gyvenimo metų yra toksai pralaukiamas, kaip aš vadinu, prasėdi vaikai ant tvoros, laukia, kol jiems sukaks 7 metai ir tada jie pradės daryti kažką svarbaus. Iš tikrųjų, vaikas lengviausiai ir geriausiai mokosi iki 6 gyvenimo metų, nes tada tas mokymasis vyksta kempinės principų. Vaikas tiesiog įsiurbia viską, kas yra jo aplinkoje. Darželio įkūrėja tikina, kad šiems pypliams pats laikas mokytis rūšiuoti atliekas, rūpintis keturkojais draugais ir netgi auginti ant palangės pomidorus. Šiame netradicinėme darželyje vaikai ugdomi pagal Montessori programą, kurioje itin daug dėmesio skiriama ekologiniam vaikų švietimui. Šis terminas anot darželio įkūrėjos apima kur kas daugiau gyvenimo sričių. Tačiau tikslas vienas – išugdyti laisvą ir kūrybišką asmenybę, kuri gebės gyventi sudėtingame šių laikų pasaulyje ir susidoroti su aštrėjančiomis ekologinėmis problemomis. Kas dar tame požiūrį į vaiką skiriasi Montessori sistemoje, tai mes į vaiko visą veiklą žiūrime labai rimtai. Jo veikla yra taip pat svarbi jam, kaip mūsų darbas. Kaip žinote, suaugusieji realizuoja save per savo darbą. Lygiai tą patį daro vaikai. Vaikai turi pastatyti savo asmenybę ant kažkokių stiprių pamatų ir tai daro būtent per savo darbą. Jeigu mes išpilame kažkokią bala pasidaro ant grindų, tai nereiškia, kad mes iš karto paimsime daug popierinių servetėlių ir išvalysime tą balą su popieriniam servetėliam, nes vaikai turi žinoti, kad popierinės servetėlės yra gaminamos iš medžių, kurias reikia nupjauti, kad pagaminti popierių. Ir tai yra kartojama nuolat, vaikas įsisavina ir tiesiog tikimės, kad tas atsakomybės jausmas bus stipresnis.
Prieš metus vaikai visą mėnesį rūpinosi tikriausių aviuku, o šiemet tame pačiame šalia darželio įrengtame tvartelyje ketinama apgyvendinti paršiuką. Pašerti darželyje nuolat gyvenančią šinšilą bei papūgėles taip pat šių darželinukų darbas. Tai tiesiog irgi kažkaip priartina vaiką prie gamtos ir padeda mokintis atsakomybės. Tradicinėse darželiuose visur panašiai yra, tas mokytojo vaidmuo yra centrinis, būtent visi vaikai turi žiūrėti į mokytoją, įsisavinti tą, ką mokytojas sako. Tai pavyzdžiui, darželyje, kodėl tai nėra efektyvu, tai kad vaikai mokosi tik tais praktinių principų, jie nelabai dar turi išsivystę abstrakcinių mąstymo galimybių neturi ir todėl iki 6 gyvenimo metų iš tikrųjų vaiką galima lavinti tik tais praktiškai. Tai reiškia duoti jiems priemonės, kažkokius darbelius į rankas ir vaikas mato iš tikrųjų pasaulį per savo rankas. Jam reikia dirbti su rankom. Visgi kol kas Lietuvoje tokių ugdymo įstaigų vos 10, bet to dauguma jų privačios, tad ne kiekvienas ir išgali ten leisti savo atžalas. Atsiranda ir skeptikų klausiančių, kokiagi viso to prasmė, jei vaikas po to vis tiek pateks į paprastą mokyklą, kurioje bus vertinamos toli gražu neįgytos ekologijos žinios. Ar gražu iš tavos mokytojos juoktis? Gerai, važiuojam varliagyviai. Taip, kas iš ikrelio įsirita? Švietimo ir mokslo ministerija tikina, kad žaliosios idėjos pamažu skverbėsi ir į valstybinės Lietuvos mokyklas bei darželius. Į pradinio ir pagrindinio ugdymo programas prieš 4 metus netgi įtrauktos eilutės įpareigojančios mokytojų šviesti vaikus apie ekologines problemas. Gamtosauginė problematika įvairiais aspektais yra integruota į visų dalykų programas. Tai yra, kad ne tik tai gamtos mokslai šiai dienai yra atsakingi už šią tematiką, bet visose dalykuose yra, tai tampa netgi, pavyzdžiui, ir anglų kalboje ar kitose užsienio kalbose kaip turiniu, tai yra problema, kurią galima mokantis užsienio kalbos nagrinėti. Išsivysčiusiose valstybėse mokyklos nesibaido atrodytų revoliucinių idėjų. Vienur šalia mokyklų iškyla didžiuliai ūkiai, kitur moksleiviai patys įgyvendina ekologinio verslo idėjas, o kai kur visa mokyklos bendruomenė netgi ryžtasi persikelti į bambukinės pašiūrės, kad būtų arčiau gamtos ir galėtų atlikti sudėtingus tyrimus. Teoriškai kažkas panašaus vyksta ir Lietuvoje, tačiau praktika rodo, kad žaliosios idėjos dažniausiai prasideda ir baigiasi dokumentų šūsnyse. Prie ugdymo programų dar yra įgyvendinimo tokios gairės, kurios tiesiog siūlo, kokią vienokią veiklą galėtų mokytojai atlikti. Tačiau svarbiausia, kad visko į popierį nesurašysi. Ugdymo programos tai yra mūsų susitarimas, link ko mes einame, o kaip jau einame, tos visus metodus kuria ir patys mokytojai. 10-okai Ugnė ir Virgilijus prisipažįsta, kad dar visai neseniai, kaip ir daugelis jų bendraamžių, bodėjosi šnekomis apie ekologinės problemas bei raginimais tausoti gamtą. Tačiau jų dviejų požiūris pasikeitė po to, kai kartu su visa klase buvo pakviesti dalyvauti rimtame tarptautinėme ekologiniame projekte. Viskas ateina su suvokimu, kai mus per tą projektą Jaunimo idėjos Europai apšvietė, kodėl tai reikia daryti. Tai tiesiog atsiveria visai kitos akys, kitas žvilgsnis. Reikia sakyti, kad ne šiukšlink, o paaiškinti, kodėl tau nereiktų šiukšlinti. Nes iš tiesų mokyklai trūksta to gilinimosi. Mes su fizikos mokytoja renkam baterijas, su biologijos popierių makulatūrą, bet baigėsi tos akcijos, mes gaunam pažymius ir tiek, ir gyvenam kaip gyvenę. Tai, man atrodo, tiesiog reiktų šnekėti, kodėl reiktų taip gyventi. Va čia mūsų vaikai ir užsikabino. Jie užsikabino dėl to, kad jie sužinojo žymiai daugiau, negu sužino per pamokas. O kodėl tai atsitiko? Todėl, kad visą savaitę vyko projektas, nevyko pamokos. Jūs žinote, kiek mokinys sukoncentruoja dėmesį per pamoką į dalyką. Taip? Tai būna 20 minučių. Tai per tas 20 minučių, jeigu mokytojas pataiko pakalbėti ekologinę temą, tai jam užsifiksuoja. Bet jeigu ne, tai, sakykime, ne visi girdi ir per pamoką. O čia veikla vyko, jie patys tyrinėjo, darė ir už tai tikriausiai taip ir užsikabino. Kaip kiekvienas sako, pradedam nuo savęs, tai aš bent pats ištraukiu kiekvieną dieną pasikrovęs telefoną pakrovėją, užgesinu visą laiką šviesą kambarį,
ten nepalieku kompiuterio įjungto, tiesiog taupydamas pats elektrą. Ir tiesiog tai, ką aš galiu daryti, tą ir darau. Ugnės ir Virgilijaus mokyklos direktorė tikina, kad tai kone vienintelis jų mokykloje vykęs ekologinis projektas, kuris iš tikrųjų atnešė naudos. Esą mokyklose kur kas populiaresnės kitokio pobūdžio, vienkartinės žaliosios akcijos, kurių metu vaikai raginami rūšiuoti atliekas, rinkti antrinės žaliavas ar išsišluoti kiemą. Tačiau akcijos baigėsi ir po jų niekas nepasikeičia. Na, ką mes mūsų mokykloje darėme? Rinkome makulatūrą, rinkome plastikinę tarą, rinkome saldainių popierėlius, toliau rinkome, kaip jie vadinasi, taisyklingai elementai tikriausiai. Mes visą laiką su vaikais kalbamės, kad rinkome makulatūrą, tai dabar jau visus metus rinksime iki kitų, kol vėl pasirodė šitą akciją, sunešime viską ir atiduosime. Bet taip gyvenime nebūna. Gamtosauginės problemos, jos yra labai aktualios mūsų mokyklose, bet jos gal nesudaro tos visumos ir nepaliečia visų opiausių dalykų. Kaip ir tam pačiame tyrime, apie ką tu mažiausiai žinai, tai jie įvardijo, mūsų vaikai įvardijo genetiškai modifikuotus produktus. Tai atrodo, ta inovacija tai yra tie dalykai, kurie jau yra labai aktualūs šiandieną. Mokyklos ne visada sugeba įvertinti visų problemų reikšmingumą. Ne veltui sakoma, kad geriau vieną kartą pamatyti ir pabandyti, nei 10 kartų išgirsti. Tuo ir remiasi daugelis užsienio pedagogų, raginančių vaikus pačius pabandyti užauginti medį, ištirti vandens kokybę savo kiemo baloje ar praleisti atostogas tarp ekologiškai gyvenančių kiaulaičių. Mes turime nedidelį sodą lauke, kur vaikai praeitais metais, pavyzdžiui, išaugino pomidorus, saulėgrąžas, visokiausius augaliukus. Tyrinėjame augalą, kas tai yra tas augalas. Ir po to vaikas atsinešant, jau kai ateina tas momentas nuskinti tą pomidorą, tai yra tiesiog toksai didelio džiaugsmo momentas ir vaikas supranta, kad kiek reikia įdėti pastangų ir laiko, kiek reikia palaukti, kad tas pomidoras išaugtų. Visgi kol kas Lietuva dar tik ieško būdų ir priemonių, kaip sužadinti jaunosios kartos meilę gamtai ir įžiebti jų galvose bent jau susirūpinimą tuo, kaip gyvename ir kiek naujų problemų savo elgesiu sukuriame. Viskas, kas svarbiausia asmenybei, besivystančiai asmenybei, formuojasi jo vaikystėje. Supranti, kad tas prigimtinis ryšys, kuris yra šiaip natūralus, šiandien yra nepelnytai užmirštas. Ir tie vaikai, kurie auga mieste, kaip ir mano vaikai, mes jiem neleidžiame turėti to ryšio, mes jiem neleidžiame pajusti tos vienybės su gamta. Mes netgi jiems neleidžiame išsitepti ir kristi į balą arba taškytis baloje. Tam, kad užaugtų harmoninga asmenybė, tam, kad užaugtų jautrus žmogus, jautrus savo aplinkai, jautrus savo artimui, vaikam ypatingai yra svarbus ryšys su gamta ir šiandien mes to įsitikinsim. Labas. Labas, labas. Labas, Pijau. Labas, mažylį. Tai šiandien mes apie ekologiją, apie ekošvietimą ir vaikystės ekologiją šnekėsime su 3 vaikų mama, žurnalistė, ekologinio darželio įkūrėja Ingrida Lauciuvienė. Sakyk, kas tau pačiai yra vaikystės ekologija arba ekologinis švietimas? Šiandien labai daug apie tai šnekama ir tu betarpiškai esi su tuo susijusi. Mes tą visą natūraliai pradėjom, tą darėm ir tik užsidėjom pavadinimą, kad jau čia ekologinis darželis arba tiesiog kažkam pasakai, kad mes bandome gyventi ekologiškai. Iškart prasidėjo tokia puolimas, ar tikrai, ar iš tiesų. Ir tada pradžioj bandėm lyg kažkam įrodinėti, kad čia tikrai, čia mes lyg teisintis. O paskui aš supratau, kad vis dėlto čia nereikia nieko nei įrodinėti, nei teisintis. Tu tiesiog savo tai darai, savo pavyzdžių bandai užkrėsti kitus. Ir galų gale, tu nedaraigi nieko blogo. Tu bandai ir stengiasi eiti tą natūralesnę kryptim. Visa jūsų patirtis
tą, ką jūs dabar diegiate darželį, ekologiškumas, tai atėjęs iš jūsų asmeninės patirties, iš jūsų šeimos? Taip, kadangi kai aš darželį kūriau prieš 10 metų, tai aš dėl to ir kūriau, nes tada tokių darželių nebuvo, kad būtų nuosavame name, mažutis, darželis toks, kur būtų visa aplinka kaip namuose. Tai dėl to ir kūriau ir visą tą, ką mes darėm namie, tai tarsi bandžiau tuos savo vaikus, maniškiai tada buvo dar maži, atsivedus šį darželį žaisti ir tiesiog padaryti didesnį ratą vaikų. Mes pradėjome nuo 8 vaikų darželį. Paskui tos grupės po truputį didėjo ir jau dabar tas 3 grupės turim. Tai mes visą tą taip ir darėm, kad tiem vaikam, kad ir maistas būtų gaminamas čia pat, kad čia pat jie valgytų iš karto, kad visą tą gyvenimo grandinę, kad dėliotųsi, kad miškas šalia. Tais laikais prieš 10 metų jis buvo dar ir švarus ir gražus. Paskui viskas taip augom, keitėsi, kad dabar mes to miško einam valyti ir tvarkyti. Kažkada jis toks nebuvo. Tada tiesiog į tuos visus į gamtą važiuojam. Viską tą, ką aš šeimoje dariau su savo 2 vaikais, tai tiesiog čia pradėjom žaisti tą darželį. Tikrai to žodžio prasme žaisti, kad maniškiam vaikam būtų smagiau. Tai taip kažkaip, o paskui pamačiau, pačiai apėmė toks azartas, kad iš tikrųjų tiem vaikam gali labai daug parodyti ir duoti, trupučiuką kitaip, negu kad jie augtų ir visai ant asfalto mieste, nes tėvai tikrai neturi tam laiko, jeigu dirba tą darbą nuo ryto iki vakaro. Tai ką, smagu, jis jau žiūri užmygo, gal mes jį paliekame miegoti čia lauke ir einame pažiūrėti darželio? Keliaujam, gerai. Mes jį čia pasistatysim po langu, aš jį visada pasistatau. Tarp lysvių. Tarp lysvių. Taip. Kas čia yra? Čia yra mūsų amatų kertelė, kamarėlė. Kamarėlė. Įvairiai mes čia su vaikais vadinam, iš tiesų, kadangi mes taip pasidarė visas tos tokias kampelius ir visas grupelės pagal veiklas susiskirstę. Tiesiog, kad būtų patogiau, kad ne toj vienoj grupėje ir žaidi ir viską darai, o kaip ir namuose yra virtuvė, yra miegamasis, yra. Tai užtat ir čia mes tas visas kambarius skirstėme pagal veiklas. O pavyzdžiui, su šito vašku ir su šitom žvakėm. Tai buvo irgi pradžioj mums buvo visiems patiem atradimas, nes mes lyg ir pradėjom pirkti iš ūkininkų, iš bitininkų žvakės vaško. Taip auklėti ir mokinti, kad iš tikrųjų tos parafininės žvakės nieko gero ir kad jau čia ir energetiškai, ir sveikatai, ir viskas, kas išsiskiria ir ką sudeginam. O paskui pradėjom tas žvakės patys gaminti. Tai yra toks ritualas, kad ateina tėvai ir mokosi ir mes liejam žvakės. Ir visas žvakės darželį nusiliejam patys susisukam. Tai va, tai prašau, tai yra ir darbelis, ir praktiškas dalykas, ir paskui mes jas paskui užsidegam. Ta turbūt močiutės mūsų darė visą laiką ir tie vaikai savaime žaisdavo tokiais žaislais. O tą muilą mes irgi gaminam visi patys ir vaikai žolytės deda ir visus prieskonius, čia biški per daug jie pridėję. Ir visus grūdelius. Ir naudojam tik tai savo muilą. Čia iš gryno kokoso ir iš palmių aliejaus. Tada paskui tas jau šarmas išgaruoja, kai sureaguoja, ir tada formelės darai ir tą muilą brandini. Tai va irgi taip išmokom. Taip atsisakėm, nebereikia mums pirkti muilo, kuriame yra vėlgi visko, kas yra blogai. Tada taip vaikai tarsi ir žaidžia, ir jiem yra pamokėlė amatų. Ir prisigamina. Ir paskui patys mes jį naudojam savo buitį. Taip ir valymo priemonės visas pamažu ir viską suradom ir susiradom begalę tų receptų ir gaminamės. Kokia didžiulė. Didžiulė kokia išėjo šitą. Kaip jums pačiai atrodo, pavyzdžiui, Valdorfo pedagogika teigia, jog visiškai nebūtinas yra toks intensyvus mažo vaiko iki mokyklinio amžiaus vaiko intelektualinis švietimas, kad žymiai svarbiau yra kažkokie rankdarbiai, kažkoks tiesiog natūralus buvimas, kuriame vaikai atranda ir pažįsta pasaulį. Pas mus to viso yra, kadangi mes iš tikrųjų prieš 5 metus važiavome į Vokietiją ir stažavomės ir lankėme visus tuos darželius ir visus ir Valdorfo sistemos ir Montessori. Ir ten atradome
tuo metu, aišku, tas, kas mokėsi pedagoginėme, tai visi žino Friobelį. Ir ta Friobelio sistema, iš kurios paskui kaip atšakos ir gimė visos kitos ugdymo sistemos. Ir nuo to Friobelio mes ir atsispyrėm ir mes grįžę, išsikabinom ir paveikslus ir būtent ėmėmės įgyvendinti jo idėjas, nes mums tas labai tiko, nes nuo to ir atsispyrėm, kad vaikas yra kaip gėlė darželyje, iš čia ir kilo vaikų darželis pavadinimas, apskritai tas terminas. Ir va čia kaip ir pati sakai, kad tai ir yra tas, kad nereikia to labai kažkokio ugdymo ir ten tam vaikui kalti tų žinių, o būtent tai yra viską, tai yra emocija, tai yra gamta, ta, ką mes ėjimas į gamtą, pasivaikščiojant į mišką, tai yra jau pamokėlė. Mūsų akimis tai yra pamokėlė, nes ten mes pažįstam, ten mes stebime, kaip gamta keičiasi, ten mes kažką renkamės gamtinę medžiagą, ją parsinešam, iš jos kuriame, iš jos darome, kaip ir Friobelis. Jisai sakė, kad labai yra gerai vaikam miegoti ant kažko natūralaus. Tai tais laikais, dar prieš 10 metų, jeigu mes būtume patiesę šiaudus ar šiaudų čiužinius, tai jau galvotų, kad jau mums jau visiškai jau su galva negerai. Dabar mes miegam ant tų grikinių čiužinių ir tas yra normalu, yra natūralu, nors tas Friobelis ir visus tuos metus tas, kas darė sistemingai, tai tą ir darė. Taip ir guldė tuos vaikus ir ant tų grikinių čiužinių arba natūralių ar iš šiaudų sukištų. O kaip vaikai patys priema, tai juk tarkim dabar aš matau čia moliniai indeliai, vazelės, iš šiaudų kažkokie meno kūrinėliai. Ar jiems patiems vis tiek ateina iš šeimų, kuriuose žaidžia su plasmasiniais? Taip, ir labai gerai, ir jie gali pasirinkti. Tai mūsų daug kas ir klausia, o ką daryti? Mes namie pirksime barbes, bus plasmasiniai žaislai, o čia bus mediniai. Labai gerai, vaikai čia žais su tokiais, namuose jie matys kitą aplinką, taip kaip ir visam gyvenime ir ateityje jų niekas neizoliuoja ir jiem tikrai reikės rinktis ir jie išmoksta pasirinkti. O tada, vat, kas labiausiai keista, kas laimi? Laimi vis dėlto visi šitie šiaudiniai, moliniai, nors neįtikėtina. Ir mes netikėjom, kad taip gali būti. Tie vaikai... Pati mane iš praktikos. Aš manau dėl to, kad tai yra natūralu. Vaikas viską, kas yra natūralu, jis labai greit atranda. Mes tai dar, mums kas vis tiek nulėmė viską protas. Natūralu, kaip ir sakau, labai pavyzdys, kai mes darėm tą ekologinį remontą, bandėm daryti. Tai tiesiog buvo visi pardavėjai, visi vadybininkai man sako, kodėl jūs pirksit, pažiūrėjau, šitie kilimai, tai yra čia sizalio. Tai yra gamtinė medžiaga, tai yra lapai. Tai sako, bus nepraktiška, vaikai aplies, kaip valysit, kaip prižiūrėsit. Tai yra nesąmonė, geriau pirkite visus tuos sintetinius kilimus, labai gerai valos ir viskas bus gerai. Antialergiški ir alergiškiam vaikam tinka. Aš nepatikėjau tuo, tiksliau įrodžiau savo, kad vis dėlto ir vaikai, jie ant šitų kilimų, nors jie atrodo ir šiurkštus, jie eina ir basi, ir jie būna, ir ropoja, ir jeigu patiestum kitą kilimą, jie ropotų ir žaistų būtent ant to. Tai iš tikrųjų, tai yra tas lakmuso popierėlis ir mums reikėtų dažniau patiem trupučiuką įsiklausyti ir matyti, ką tie vaikai daro. Ta plasmasinį žaislą, jiegi labai greitai numeta. Kiek mes jų bepirktume, jie pažaidė ir numetė. Per dieną vaikai bent jau, kokį 15 minučių, kiek jau jie išbūna, ar 20 minučių, skiria savimasažam. Ir iš tikrųjų, tai mums toks atradimas, mūsų Agnė tos savimasažus vaikus išmokė ir jiems tai yra tokia veikla ir iš tikrųjų ta veikla, kuri yra labai ir sveikatai gerai, ir va tom lygiai taip pat emocijom. Jie paskui išmoksta, vieni kitus masažuoja galvytę, ausytės. Ir jie tai taip atsakingai daro ir jiems tai patinka, jie paskui parneša visas tas žinias į namus, moko tėčius, mamas. Ir vėl tada tą ritualą jie parneša namo ir vakare jau tėvai vieni kitiems susėdė su vaikais, galų gale moka išmasažuoti ar galvą, ar kojas, ar ausytės ir jie žino, ką tai duoda, kodėl tai yra gerai. Tai vad sakau, tai pas mus tokių veiklų yra visokių stailis sportas, tai vaikščiojimas per grikių žirnius ar gintarus, kad pėdučių taškus masažuotų. Tai yra iš tiesų, tai yra daugybė gali iš šito visos veiklos prisigalvoti, ką tai duoda. Tai duoda pirmiausia, aišku, masažuoja pėdučių taškus. Tai pėdučių, kadangi mes visi vaikštomgi visą laiką su kojinėm, su batais visur ir visur yra lygus paviršiai ir basi, kiek mes turim tos
oro sąlygų, kad galėtume laukia pasilakstyti. Tai mes kiekvieną rytą vaikštom per skirtingus būtent medžiagas, tas formas, skirtingo smailumo, bukumo, apvalumo. Vaikai visaip, jie ir užrištom akim ir bando atspėti, kas tai yra, pajausti. Reiškia, aš jaučiu ir žinau, ar tai yra gintaras, ar tai yra žirniai, ar tai yra grikiai. Ir aišku, tai veikia sveikatą, nes tai yra sveikata, tos mankštelės užtenka kelių minutėlių. Ir vaikam vėlgi čia yra visas ritualas, galų gale jie žino, kaip atrodo grikiai, kaip atrodo žirniai. Atrodo keista, bet iš tikrųjų pradžioje tie vaikai ir neatskirdavo ir nežinodo, kai pamatė tos juodus, sakė, kas čia. O čia pasirodo, va, yra grikiai. Čia grikiai? Taip, aš irgi nežinau. Tai va, čia yra grikiai natūralūs, tie tikrai iš ūkininkų, grikiai su lobele. Nešlifuoti, niekas su jais nedaryta. Aš matau ant palangės prisodinta daug visokių augaliukų, kaip pas močiutę mano namuose. Tai čia vaikai patys sėja sėklytės ir laukia, kada išdygs, laisto. Taip, čia iš tikrųjų vėlgi yra labai daug tų pusių. Pradėjom nuo sėklos, nes net ir nuo sėklų yra esmė kokia. Kai jau tu tai pradedi žaist, tu galvoji, kokią tą sėklą tu perki. Jeigu perki, nes dažniausiai tada jau paskui sėklas pats turi, susirenki. Nes tos sėklos, ką mes turim, jos vėlgi yra beicuotos, šlifuotos ir visokios ir dar ten klausimas, kiek tos ekologijos, kai tu užsiaugini. Tai vad, kai visą tą grandinę padarai, tai mes taip ir darom dabar darželį. Irgi tik tai šiemet bus pirmi metai, tai tos mūsų dar lysvės sukaltos medinės, jos dar negražiai atrodo, nes juose dar tik pradėtas mulčiavimas. Mes, reiškia, rudenį sukalėm, tiesiai ant pievos, kaip buvo. Čia ta pieva jau seniai labai yra irgi netrešta, mes jau jos nieko nedarėm, nes vaikai basilakštom, mūsų pradžioje buvo ta filosofija ir dėl to mes nieko nedarėm su ta pieva. Ir tada sukalėm ir užmulčiavom, tiesiog pribėrėm pjuvenų. Paskui bėrėm visas tokias jau, žaliasias tas atliekas, dėjom, klojom visus lapus sugriebtus, tą, ką seniau kažkur turėdavo išvežtų, dabar turi tą lysvę ir ten viską kloji ir darai. Todėl dabar dar vaizdiškai to grožio neturi ir tada viską, kas sudaiginta, jau tai aišku vaikai daigino, tai jie ir žiūrėjo, kad sėkla va tokia, tarkim, ten salotos tokia, krapo tokia, jie mato, kaip sėkla atrodo, tada jie ją deda į žemę. Žino, per kiek išdygsta, visą tą stebi, laisto, prižiūri, ir tada jau mes nešim į lysvę ir jau sėsim ir jau darysim savo tas lysves. Visi šitie mūsų sodinukai eis į mūsų prieskoninę lysvę. Tai čia mes viską užsiauginam irgi špinatą, rukolus, salotas įvairiausias ir į prieskoninę lysvę, nes mes plakam su vaikai žalius kokteilius. Todėl visas šitas salotas ir visus špinatus mes dedam būtent tą žolinę dalį į savo kokteilius, kur paskui pridedam dar vaisių. Tai vaikus irgi išmokėm tos žalius kokteilius gerti ir pradžioje mums atrodė neįmanoma misija, nes vaizdas nelabai jau toks gražus, reikėjo labai dar daug pagražinti, bet vaikam patiko ir jie geria ir jiem yra skanu. Taip. Sodina ir jie iš tikrųjų dabar žino visus jau ir pavadinimus. Ir to, ko tėvai gal iš tikrųjų nelabai gal ir valgydavo, ir žinodavo, ir vartodavo. Gėlytė. Su visu šitu reikia. Palauktų. Jų čia labai daug yra. Ir ką jie daro žemėje? Mes juos atkasėm kažkaip ir radom. Nu kodėl? Gal jie gyvena tai žemėje. Ką? Va. Jau vienas tapsi. Vien vikšrai. Tai va, čia jau yra, reiškia, požymis, kad viskas gerai, neaida pas mus. Su žeme visko turime, ir vabalų, ir sliekų, čia ir bus vikšrų. drugeliai, juos reikia užkasti, dar jiem reikia dar augti. Va, paslėpkim juos ir tegul jie auga, gerai, va. Va, jie buvo po žemę ir tegul bus. Ir tada turim planą, ir tada sėkliukės, tai dabar čia jau tas, kas yra sudaiginta, tai jau atskirai. Tarkim, čia vaikas į kiekvieną prabedam skylutę ir dedam po sėklą morkų eilė. Tada, tarkim, ten bus kokių ridikėlių eilė. Ir, žodžiu, pagal tą planą viską esam susiplanavę, kaip kas atrodys. Tada toj lysvėj atsiranda tvarka ir čia, aišku, viskas užmulčiuojama, tada bus pjuvenom. Ir tada bus graži eilė, tarkim, salotų, graži ten eilė ridikėlių.
ir pagal tą planą viskas sodini ir čia jau yra suderinta tame plane, kas prie ko tinka ir kas auga ir kad palaikytų ir kad neatsirastų tam tikrų tenai. Piktžolės iš viską yra mulčiuojama, jų nebelieka, jų nereikia užtat ir ravėti. O mes matėm, kaip šiandien vaikai valgo visiškoje tyloje, tai yra taip pat jūsų ugdomojo proceso dalis. Kodėl tyloje reikia valgyti? Taip, mes labai su tuo valgymu darėm taip, kadangi vaikus išmokyti sveikai valgyti, tai yra iš tikrųjų misija sudėtinga. Ir ypač išmokyti ir paaiškinti, kodėl jie valgo išėję, tarkim, vakarais mieste, namuose kitaip, o čia mes duodam kitokį tą maistą. Tai mes ir tada išsikėlėm savo tikslus, kaip tą vėlgi ritualizuoti ir kaip pagalvoti, kad tas vaikas kažkaip tą maistą išgirstų ir pabandytų valgyti tą kitą mūsų tą sveiką. Tai pirma taisyklė buvo, kad jisai turi būti vizualiai gražus, reiškia atsiranda spalvų labai daug lėkštėje. Todėl mūsų virėjos per kiekvienus pietus suka galvas ir galvoja, kas toj lėkštutėje bus sudėliota spalviškai. Kad būtų ir ryškios geltonos spalvos, todėl pas mus yra daug ir siberžolės dedama, mes su prieskoniais žaidžiam. Ir žalios spalvos, ir raudonos, kad visų spalvų tada vaikui sudėlioji taip ir tada jisai jau ragauja ir jau žino. Paskui yra pamokėlės apie tą valgymo kultūrą, jie didesni, tai jau išmoksta ir teoriškai sužino, kas tai yra. Jeigu, kaip ir sako, ką daryti, na gerai, neturiu aš to ekologiškos daržovės, tai ką dabar man visai čia nevalgyti, tai aš geriau valgysiu chemizuoto ūkio. Tai tada laikomės tokios taisyklės, iš 2 blogybių rinktis mažesnę. Tai tada, jeigu mes žinom, kad tas vis dėlto maistas buvo atvežtas iš to prekybos centro, kad ir ta Pekino salota, kurios mes neužsiauginam ir mes jos žiemą neturim, tada priklauso nuo to, kaip tu valgai, su kokiomis mintimis, su kokiu nusiteikimu, su kokiomis emocijomis. Tai mūsų ir buvo taisyklė numeris 1, kad mes, kai valgome, nekalbame, yra visiška tyla. Pradžioj buvo sudėtinga, seniau būdavo triukšmas per valgymą, per pietus, tu žinodavai, vaikai valgo alasas visam darželį. Tai buvo tyla ir jie iš tikrųjų išmoko valgyti tyloj, kai jie pradėjo nebekalbėti, nebedukti, jie tada jau pradeda galvoti, ką valgo. Ir tada dar bandėm išmokinti vaikus neryti, o kramtyti. Ta, ką mes iš tikrųjų visi esam atpratę ir nebemokam, nes reikia valgyti ilgai ir kramtyti ir daug kartų sukramtyti. Tai jie tyloj užsimerkia ir tada kiekvienas galvoja jau tik apie tai. Ir jie tada išmoko taip kramtyti. Iš tiesų, šiandien sužinojom tiek daug naujų dalykų, kurie šiaip turėtų būti mums natūralūs ir mūsų protėviam buvo visiškai natūralūs, o mes dabar atrandame iš naujo. Ir kur jūs tos išminties semitės? Ar dar negana, ar kada bus gana? Kaip jums atrodo? To yra turbūt vis tiek visada negana, nes tu į tai gilinies ir atrandi, bet aš pasakysiu tokį paradoksą. Ta visa mūsų seną išmintį, taip kaip augino mūsų močiutės, mes su vyru galbūt net atradom keliaudami po pasaulį, ieškodami ten, nes visose šalyse tikrai kiekvienais metais bekeliaudami mes vis stengdavomės kažkur įlysti, patekti ten, kur yra vaikų darželiai, kažkokios grupės, kur kažkas ugdoma, arba kažkokie sveikatos įstaigos, medicina, nes mus visą laiką tai domėjomės mes tuo ir to ieškom. Tai sakau, reikėjo tiek daug visko apvažiuoti, kad tu paskui surastum, bet turbūt taip yra visiems ir visada. Kad surastum save patį ir savo šaknis, apvažiuoti visą pasaulį. Taip, kad jau viskas, matau, kad mano Pijus diktuoja mūsų režimą ir valgo žoles. Ne, jau reiks maitinti, reiks valgyti jau, valgyti reikės. Tai ką, ačiū labai už pokalbį tada. Sėkmės jums, jūsų šeimai, jūsų darželį. Ačiū. Aukite sveiki. Auksime, dar turim kur aukti. Visom prasmėm. Ate, atrodyk. Ate, sakyk, ate. Kaip alternatyva tradiciniai vadovėliniai mokymo programai, Balyje buvo sukurta Žalioji mokykla. Al Gore ruined my life. After I watched Inconvenient Truth, it really became an inconvenient moment for me because I thought about the Thanksgiving dinner in 30 years and the conversation around the table about grandpas. What was your grandpa doing in 2005?
So in the presence of that, I thought, what can I promise the children? What can I promise the grandchildren? And although I'm not clear that anyone can make a difference at this point, Mokyklos ekologiškumas labiausiai atsiskleidžia aplinkoje. Čia žaliuoja medžiai, veši mokinių prižiūrimi daržai, šalia stadiono ganosi gyvuliai ir laisvai laksto vištos. Mokyklos pastatai suręsti iš bambuko, kuris yra viena ekologiškiausių statybinių medžiagų pasaulyje. Jis vertinamas kaip itin greitai atsinaujinantis išteklis, užauga per 5-7 metus, o jį nukirtus savaime išauga naujas. Nors mokykla kol kas naudoja centralizuotai teikiamą elektros energiją, ateityje planuojama turėti savo energijos šaltinį – instaliuoti saulės baterijas. Mokinių pietūs gaminami iš vietoje užaugintų daržovių ir vietos ūkininkų tiekiamos mėsos. I think it's very beautiful. It's like modern architecture, but still Balinese style, old mixed with new. I get sick from ACs and there's no AC here. I like it because there's lots of nature and it's really fun. Mokyklos pastatas atviras iš visų pusių, todėl vaikai visą dieną praleidžia lauke. Jie jaučia, kaip pučia vėjas, mato atskrendančius drugelius ir ropojančius driežus ir skruzdes. Viduje didelė daiktais neapkrauta erdvė, kurioje nėra plastikinių ar pliušinių žaislų. Vaikai žaidžia su vaizduotę lavinančiais paprastų formų žaislais iš natūralių audinių ir medžiagų. We like it a lot because isn't a concrete building, and when the wind comes you can feel it. I think it's really cool. I mean, I would have never thought that schools could be like this. I see it as my responsibility to ensure that whenever any children leave this school at whatever age, but if they were to leave us at 16, that they would leave here with a green school master key. And I would see that key enabling the children to open any door to whichever future they would like to go into. Žaliojoje mokykloje stengiamasi ugdyti ne tik aplinkosaugos, bet ir kitų sričių pasaulinius lyderius. So the curriculum has three main drivers to it. So there's the essential subjects, the English, maths and science, which has to be taught in a continuum from the youngest children all the way through to pre-university level. The second driver is a green studies curriculum. So this is designed, homemade, custom designed for us. And this takes nature study, evolving into ecological studies, to environment studies, to sustainability studies. Again, in a continuum, and it's a hands-on, mud between your toes approach to greening. And then the third driver is the creative arts. And this is taking advantage of our geographical and cultural influences around us, the artistic influences. And our aim is to get those three drivers in balance. And once we've got that, we can open the doors for these young people going forward and not close doors into conventional education. Žalioji mokykla tarptautinė, joje mokosi 122 moksleiviai iš 24 pasaulio šalių. Tačiau joje labai aiškiai juntama ir Balio kultūros įtaka. Visi moksleiviai gauna žinių apie Balio religiją ir kultūrinės tradicijas, švenčiamos vietinės šventės, laikomasi papročių. Menų programa supažindina juos su tradiciniais vietiniais instrumentais, dažančiomis žolėmis, kurios padeda sukurti sudėtingus batikos paveikslus.
for kids all around the world to have the opportunity that I do to be here in Bali and to go to this beautiful school is a huge gift. I like the people, I like the education, and I like to be aware of what's going on in the world. In local school, we have just study and study just, and in here, we just do it and learn it. I'm so glad I'm going to Green School because for last year my English is not really good, and now it's like, yeah. Žalioji mokykla dar labai jauna, kol kas čia priimami vaikai nuo paruošiamosios iki 9 klasės. Tačiau planuojama kasmet pridėti po dar vieną vyresnę klasę. Šiuo metu čia mokosi ir keletas vaikų iš Lietuvos. Čia yra mūsų pagrindinis kambarys, kur mes praleidžiame daugiausia laiko. Čia gyvenam, skaitom, bendraujam. Tada čia yra virtuvė, kur gaminam įvairiausius patiekalus. Kaip matote, čia nėra nei durų, nei langų, viskas labai atvira. Kartais kokių gyvačių užklysta gal? Taip, nušoka vorai milžiniški nuo lubų arba šikšnosparniai praskrenda. Gyvatės dar nebuvo išliaužiusios. Bet jūs jau priprato? Taip, supratau čia. Tai Rasa, dabar tu papasakok mums visiems, kaip tu atsiradai kažkur tai pasaulio pakrašty, kažkokiai tai saloj, tiek toli kilometrų nuo Lietuvos, nuo savo šeimos ir maža to dar ir su savo broliu. Vieną sekmadienį popietę mes ruošėmės išeiti į miestą, bet mane staiga pašaukė mama ir sako, Krymo žurnale aš perskaičiau vieną tokį straipsnį apie unikalią mokyklą. Ir perskaitai kartu ir jeigu tau patiks, tai pasakyk. Ir aš perskaičiau, labai susidomėjau ir tėvai man paskambino į šitą mokyklą, paklausė, ar yra laisvų vietų. Ir atsakymas buvo teigiamas ir po kelių mėnesių atsiradau čia. This school is about providing a space in which children can explore themselves within having a very fine, universal curriculum that leads to wonderful colleges and universities if that's where the child's going to go. Not every child will, nor will every child end up being a gardener here, or a permaculturist, or perhaps even interested in green studies. But what they'll have is, I know how to live here on Earth in a sustainable way, and they'll take it up in whatever way they can. What they'll have is a meaningful education that speaks to them as an individual and allows them to offer their gifts in the world. What could be better than that? I'm a risk taker, but I'm not willing to put my kids in a high school situation where they can't go to college afterwards. And you know, that's going to be the success of Green School is providing a curriculum that lets kids choose Oxford, that lets kids choose a life of activism, that lets kids choose whatever they want to do and doesn't limit them. So, Green School is going to be a zone. It's really a seed, a sprout. The dream is to have it become a model, a small model community, focused on green, focused on conservation, focused on green living. And the school has a mission as well. We are dreaming of making a green vortex here, a vortex that will take children, imprint them with green, and when they spin out at the top of the high school, they will go on to universities around the world. And the Balinese members of that group, we dream, will come back to Bali and become green leaders, because leadership
is one of the most important ways into the future.